Sveiki draugai, sveiki atvykę į naują video. Ką, baigėsi visi motociklų sezonai, atėjo žiema, artėja šventės, tikiuosi visi laikotės puikiai. Na, o mes tradiciškai grįžtam į garažą. Prieš šventės aš pradedu ruošti savo motociklą kitam sezonui. Jisai vėl būtų ledinis. Paskutinį kartą čia YouTube jį matėte su tamsiu dizainu, kas nesekat manęs Instagrame. Tai su šito moco atraidinau jau 3 sezonus. Pirmą sezoną jisai buvo geltonas, antrą oranžinis. 24 metų sezoną jis pradėjo su tamsiu dizainu, su kuriuo atraidinau Ispanijoje. Motociklas atrodė iš tikrųjų labai gražiai, bet šiek tiek mano skoniai tamsokai ir kadangi buvo labai didelė proga atsišviežinti, tai varėm daryti pasirodymus į MotoGP. Norėjosi padaryti kažką įspūdingo, spalvoto, taip kaip man ir patinka. Tai praeitą žiemą iš tam motociklui buvo perinktas varikliukas, buvo pakeistas stumoklis, variklio grandinė, daug visokių dalykų. Ir šiemet kaip ir jam jau nieko nėra, bet padariau porą įdomių upgrade'ų. Buvo padaryta super custom nauja sėdynė, kaip matot visiškai naujai gražiai pervilkta su tokiu įdomiu pakilimu gale. Jisai vaizdo čia labai daug neprideda, bet man labai trūko gale atramos. Sakykime, kai važiuojant vieno rato, sukiesi ir norėtum paleisti vieną ranką, tu nuo to motociklo čiuoži, slysti ir norėtum likti toj pozicijoje. Tai manau, kad šitas dalykas labai padės, nes pas mus ant britvų būdavo padaryta labai didelė atrama, kai tu čia atsisėdi ir jautiesi saugiai ir labai geroj pozicijoje. Deja, ant supermoto taip nėra. Kitas irgi svarbus modas buvo, įdėjau visgi trečią suportą. Dabar yra tokia sistema, kad viršutinis suportas yra padarytas kojiniam stabdžiui, o šitie du yra sujungti ir keliauja ant vairo į rankinį stabdį. Šitas galinis suportas buvo pajungtas ant rankinio stabdžio, jis netgi pradėjęs keisti spalvą. Stuntridingai iš tikrųjų labai daug naudoja galinį stabdį ir ypatingai tą rankinį stabdį. Kadangi šiemet turėjom tokių pasirodymų ir formulį, ir MotoGP, kur tu važiuoji trasai, reikia ilgai važiuoti ant vieno rato, sakykime, per visą trasą ir galiniai stabdžiai kaista. Jie pasidaro nebe tokie efektyvūs, kaip tu norėtum, kad jie veiktų. Visgi nusprendžiau, kad įdėsiu dar vieną papildomą suportą. Tarp tų dviejų suportų pasiskirstys ir jėga ir manau, kad tai sumažins kaitimo problemą. O daugiau kaip ir viskas ledas, viskas atlaikė puikiai. Bet aišku, nebūčiau aš, jeigu nesugalvočiau dar ką reikia padaryti. Tai buvo surinkta visokių įdomių detalyčių, smulkių detalyčių, kurios čia pakeis ir vaizdo, pakeis performanso. Taip pat užsisakiau vėlgi naują padangą. Kažkaip labai pamėgau šitą Metzelerį Z6 Road Tech. Šitą padangą netaip stipriai gripina ir kai nori padriftinti su supermoto, kažkaip visai neblogai gaunasi su šitą padangą, dėl to aš ją renkuosiu paskutiniu metu. Na, kol nepradėjom pakuotis detalių, galiu parodyti, kokiu nedideliu upgrade'u buvo padaryta garažui. Tai šitas modus man labai patinka. Atsivežiau seną kompo ekraną ir kadangi jisai turi tik tai HDMI, pasirodo yra laidų iš HDMI į Cable-C, tu gali prisijungti prie telefono ir jis jau viskas streamina į ekraną. Tai smagu, man patinka labai dirbti, kai eina kažkoks filmas ir panašiai. Tai daug jaukiau garaže. Taip pat daugelis Instagrame matėt, kad turim naują partnerį, tai Putoline. Tepalai iš Olandijos, tai turim prisidėję tepaliuko. Aišku, turim daug brake cleanerio ir visų kitų priežiūros priemonių. Čia netgi brake cleaneris Special Edition su mano nuotrauka ant buteliuko, tai žiauri nice. Ta draugai su gimtadieniu padovanojo labai svarbų įrankį, kurio jau tikrai senai norėjau. Tai yra dinamometriniai raktai. Kai dirbi prie motociklo ir nenori prasukti varžtų, šitas daiktas yra labai svarbus. Vakar manualę dar pasirankiau visokių skaičių, kurių man reikia, kad žinočiau, kaip reikia užveršti varžtus. Pasakykime, yra tepalo varžtai, tilteliai, priekinis ratas, galinis ratas. Turi visur žinoti, kiek newtonmetrų kas sukasi, nes dažniausiai varžtus tu suki iš pajautimo. Galinį ratą irgi ko gero visada perveržiu, nes nori prisukti stipriai, bet vis tiek ratas turi suktis, guolio turi neužspausti ir turi viskas būti susukta tobulai, kaip man ir patinka. Tai va, visą kitą po senoviai. Tai galim pradėti dirbti, einam išsipakuoti tas detalės, parodysiu, ką mes šiandien tvarkysim ir keisim ant motociklo. Tai va, turim porą dėžučių iš 9CNC, įmonė, kurią, ko gero, daugelis žinot, kas važinėja su krosiniais ar supermotais. Visada ieškote detalių, kurios yra gražios, anoduotos arba priduoda kažkokio performanso motociklui. Pas mane irgi standartinės detalės yra likusios tokios, tai yra pakojai, bėgių kojelė, kurios yra standartinės, sakykime, nieko neįspūdingos, paprastos. Kitam sezonui noriu motociklą padaryti iš vis bling bling, kad viskas būtų gražu, profesionalu. Ir 9CNC yra įmonė, kuri gamina anoduotus
anoduotas, iš CNC staklėmis gražiai išpjautas visokias detalės. Ir taip pat ten yra detalių, kurios pridės performance motociklui. Tai paskui pašnekėsim apie tai, o dabar galim viską išsipakuoti. Na, viską išsipakavau, pažiūrėkit, kokių čia gražių detalių turim. Viskas išpjaustyta CNC staklėmis, gražiai nuanoduota. Wow, super. Labai gražiai atrodys ant motociklo. Turim gazo rankenos detalę. Aušinimo sistemos irgi labai svarbus upgrade'as. Turim dangtelį su ventais papildomais. Turim naują sparnuotę ir praplatinimą. Viskas dėsis vietoje šito dangtelio. Reikės atidaryti ir įsileisti skystį. Kodėl darau šitą upgrade'ą? Šiemet labai noriu išsispręsti kaitimo problemas. Buvo atvejis, šiemet ventiliatorius vėl pradėjo neveikti. Tai teko pakeisti termodaviklį. Ir jau darant ilgus pasirodymus, jau kartais pastebėjau, kad mocas jau nori šilti, kaisti, bet irgi yra dar vienas dalykas, kad aš nežinau, kokia temperatūra vyrauja šitą motociklę. Tai nupirkau dar vieną įdomią detalę. Dėsime tokį kamštį, kuris turi temperatūros daviklį. Tai manau, kad šitie upgrade'ai labai padės stebėti tiek variklio darbą, tiek temperatūrą. Jeigu turit kaitimo problemų savo enduro ar supermoto motociklę, aš kalbėjausi ir su užsieniečiais, sakė, kad šitie dalykai labai padeda, tai bus įdomu išbandyti. Ir dėsime naują kojelę, kuri yra reguliuojama. Manau, kad ją reikės nuleisti ant žemiausios pozicijos. Tokia kojelė irgi yra įdomus reikalas, nes kai motociklas yra endurinis, jo ratai yra aukštesni. Tai faktas, kad motociklas, kai stovi, kojelė turi būti ilgesnė, bet kai uždedi supermoto ratus, ką aš esu padaręs, ta kojelė standartinė tampa per ilga. Turi pjauti. Tokią kojelę gali tiesiog pasireguliuoti. Nusileisti ant žemiausios pozicijos, pasistatyti motociklą. Ir viskas bus alright. Čia dar irgi turim grožybių. Šitas dėsis ant tepalo filtro. Matysis, kaip tepaliukas cirkuliuoja viduje. Ir gražus tepalo keitimo varščiukas, kurį irgi gali užsihamutinti, kaip daro reiseriai. Aš tokių dalykų nedarau. Kažkaip man neatsivibruoja niekas. Turbūt viską gerai priveržęs motociklę. Tai ir mėgstu dažnai visus varžtus praeiti ir peržiūrėti, ar niekas neatsisukia. Turim visokių tokių dalykų. Dabar reikia viską instaliuoti. Manau, galime pradėti ties šitomis detalėmis. Nebus labai sunku instaliuoti. Pradedam dirbti, pradedam off-seasono darbus. Labai excited. Viskas, kai suinstaliuos, atrodys labai nice. Einam dirbti. Ką turėjom tokią standartinę detalę, dabar dėsim šitą gražuolį. Va, galime palyginti. Man šiek tiek įdomu iš performanso pusės, ką tai galėtų pridėti. Aš manau, kai tu endurinį turėti tokią detalę čia uždėjus, metalinę, į metalą atsitrenkia akmenys, juos atmuša, visokios šakos ir panašiai, tai manau, kad taip gali apsaugoti savo radiatorių. Man čia nieko saugoti nereikia, akmenų šitas mocas ir žvyro nemato, bet labai gerai atrodys, manau. Pirma detalė instaliuota, viskas čia gražiai susuko, plastmasas atgal susidėjo, šitie varžtukai viskas irgi atitiko, kitoj pusėje dar standartinis, tai vat matosi. Čia nieko nesimato, čia dabar matosi, kad giliai yra gražiai anoduota detalė. Liuks, einam pakeisti kitą. Abu ventus turim instaliuotus, gražiai atrodo oranžinė spalva, man patinka kaip čia popina, dabar galim pereiti prie šitos pusės. Reikia pakeisti pakojus, kojelę, kas dar šitoj pusėje, turim dantelį ir kojelę. Kojelę jau sutrumpinau, toj pusėje stovi du varžtai, juos atsuki ir gali padaryti kokį ilgumą, tai padariau dabar ant žemiausio, kad būtų kaip mano prieš tai buvusi. Tada dėsis šitą kojelę gražiai ir pakojai. Kojas atsiminat, praeitą kartą ant krosnio keičiau, tai buvo visai reikalų, nes čia stovi tas spiruoklė viduj, dar kai čia nuėmė ją, viskas šaudo, bet gal šito modelį nebus tokių problemų ir viskas lengvai instaliuos. Ir tada mocą turėsim dar numest ant šono, kad neišbėgtų tepalas, nes tepalą nesenai pakeičiau, nenoriu, kad jis išbėgtų, kad galėtume uždėti šitą fainą detalytę.
Vėl ta pati situacija su pakojais. Ta didelė spiruoklė, ją reikėjo suspausti su spaustuvu. Šitas metodas jau panašu pasitvirtinęs. Susispaudi spiruoklę, pirmą su chamutu, ją suspaudi, tada įmeti į vidų, vėl viską praspaudi ir tada tą chamutėlį tiesiog nukerpi. Formulės kvalifikacija paskutinė pradėjo rodyti, Abu Dabis. Aš visai kai pradėjom daryti pasirodymus formuliai, kažkaip pasidarėm visai dideli fanai. Žiūrim dabar ir kvalifikacijos varžybas. Aišku, Netflix'o labai tas serialas padėjo. Aš manau, kad jūs irgi stebit ir domitės. Ir kol eina ta kvalifikacija, jau pabaigiau tvarkyti su šitą pusę. Kojas yra instaliuotas, nauja kojelytė. Šitas dangtelis jau matosi va tepaliukas. Ir uždėjau kojelę. Bet su kojelė radau vieną labai gerą haką. Originaliai stovi va toks varžtas šitoje va vietoje. Visas šitas metalinis daiktas slankioja kartu su šito varžtu. Ir gaunasi taip, kad kai kojelė yra atidaryta, motociklą tu pastumi ir jinai automatiškai atsidaro. Man tas tantridinge nepatinka. Ir dabar išėmiau tą varžtą ir įsukau tiesiai paprastai varžtą visą, prispaudžiau gerai kojelę ir dabar aš ją atidarau ir lieka stovėti savo pozicijoje. Atidarai ir grįžti atgal. Man tai yra svarbu dėl to, kad kartais pasirodymo pabaigoje yra daromas toks triukas, kaip tu katapultuojasi nuo moco. Ten, sakykime, pastatai mocą ant kojelės ir nušoki greitai. Tai aš ją atidarau jau važiuodamas, šoku nuo moco ir mocas lieka stovėti, nenugriūna ir viskas gaunasi gerai. Tai irgi labai geras modas, labai patiko. Nu va, tai šitą pusę kaip ir pabaigta. Visos tos bling detalės buvo sudėtos. Žiūrėkit, kaip smagiai jos dera prie viso dizaino. Tai va, tai dabar pereinam į kitą pusę, uždėsim stabdžių kojelę, visas likusias detalėlės ir bus perfekto. Gerai, turime ir šitą pusę jau sutvarkytą. Pakojais įdėtos, juoda graži kojelė, varžtukas. Galime pereiti prie aušinimo dabar reikalų. Reikia išleisti aušinimo skystį dabar. Nesenai aušinimo skystį keičiau, tai dabar biški gaila jį išleisti. Ir nieko tokio, reikia pasibaigti visus reikalus. O dabar galim palyginti standartinį šitą impelerį. Jisai yra plasmasinis toks, visiškai paprastas daiktas. Čia dabar dėsis toks iš CNC, gražiai išpjaustytas, lengvutis, aliuminis daiktas. Šiek tiek yra dabar situacija. Yra šitas dangtelis didesnis. Ant seno dangtelio buvo čia guminė tarpinė. Dėsis dar šitas žiedas, kaip sakiau. Tilptų visas šitas daiktas, nes yra aukštesnis. Ir turim tik vieną tarpinėlę. Tai laimė dėdė Nerkas turi popieriaus tarpiniam gaminti, tai dabar greitai išsipjaunu. Ir viską bus galima surinkti. Reikės būtinai klijus panaudoti prisukant šitą impelerį. Viskas gerai laikytųsi ir neatsisuktų, gink dieve. Na ką, aušinimo sistema buvo patobulinta, viskas gražiai susisuko. Visus varžtus susukau su dinamometriniu raktu. Dangtelis sukosi po 10 N, o pats impeleris susisuko su 6. Per nedaug, bet uždėjau klijų, turėtų viskas laikytis gerai. Taip pat irgi uždėjau šitą naują kamštį. Jisai, matot, atrodys man dabar temperatūrą. Kaip pirkau, šitas kamštis buvo parašyta, kad laiko iki 1,8 baro. Juos, kaip suprantu, naudoja ir automobiliam, ir motociklam, viskas tiko. Ir apie šitą kamštį iš tikrųjų gavau irgi rekomendaciją iš kitų raiderių užsieniečių. Sakė, kad puikiai viskas veikia. Tai žiūrėsim. Nu gerai, čia tas motas taip smagiai kombinasi. Dabar liks tokios detalės. Turiu ir gripsiukus naujus kitam sezonui. Šitą detalę dar reikia uždėti. Bet prie vairo dar kol kas nenoriu lysti, nes reikia padangą pasikeisti. Reikia traukti padangos keitimo standuką ir šiek tiek paprakaituoti.
Tai gerai standuką šiaip namie turėt. Aišku, čia padangą tu atsiklepoji, reikia visų montiruočių, bet šiaip dar vienas labai geras daiktas yra tai Tolaino Tire Fitting Lube. Kur nors kelionėje va būnam ir va reikia taip rankom persimontuot padangą, tai šiaip labai geras dalykas. Sitepi viską, labai padanga lengvai ir nučiuožia ir užsideda. O, aš jau buvo dūmų. Šiaip ne taip suėjo. Tada kažkaip labai sunkus darbas būna tą padangą užmontuot, yra reikalų. Bet padanga užlipo. Labas rytas, nauja savaitė, pirmadienis, nauja diena, naujos galimybės ir Nerka rado vieną klaidą, kurią padarė. Gavau vėl išsiardyti visą šitą pompą, išleidau vėl skystį, visko pribėgo. Išsikirpau tarpinę pats, kadangi pamačiau, kad atsiuntė tik vieną. Nes kai užvedžiau mocą, žiūriu, kad šiek tiek lykina skystį. Man nepatinka, kai kas nors lykina, viskas turi būti tobulai. Ir yra čia vienas dalykas, kurio nepastebėjau. Standartinės pompos dangtelė yra tokia tarpinė, visa didelė metalinė, kuri išsiema ir tiesiog turi įsidėti į šitą dangtelį. Ir tada tarp dangtelio ir šito tarpiklio dedasi ta kita tarpinė. Žodžiu, klaida tokia, bet nieko, dabar viską surinksim, užkurti mocą ir tada pasižiūrėsim, ar tikrai viskas 100%. Na va, surinkau viską atgal, supyliau naują skystį ir išvariau mocą pasikūrenti. Panašu, kad birbė, viskas gerai. Labai gražiai viskas atrodo. Čia va matosi, kad pilna tepalo yra už dangtelio. Šilimo skystis irgi nebebėgam, viskas labai gražiai prisisuko. Ir šitą gaugą irgi dabar matosi gerai temperatūra. Na va, tai panašu, kad viskas gerai. Važiuoju dabar į Vilnių. Dar pamačiau, kad reikia grandinės šliaužiklius pakeisti, tai reiks užsukti į motoshopą. Tada grįžus jau galima bus pasikeisti rankenėlės, visus likusius dalykus. Na, ir viskas bus gerai. Judam toliau.